Pasiruošęs, manau. Pasiruošęs. Aš sužinojau, prisiminiau šitą vieną dalyką, kad yra tokia raidė P ir jinai daro šitokius dalykus. Tu gali užjudinti real good. Real good. Tiesiog real labai gerai. Gerai. Bus, man atrodo, šitas dalykas pravers, kai pasirodys ta pana, kur sakė, tau labai patiko kita, kur sakiau su dideliais atributais. Oh, shit. Dude, hype us. Gerai, pradedam. Tu buvai, aš šokolą buvau. Aš vanilą, ja. Jo, aš šokolą. Miau, kokie gražus namai. Čia dainuotojai. Miau, kokie gražus namai. Šokolai labai patinka šitų lovų. Šitų baldų smarvė. Lovos ir baldų kvapas. Oi, kaip faina. Skatyk. Jis didesnis nei atrodo. Nuostabus masalų sugebėjimai. Tai tipo šalta dabar kambarį, žinai. Aš, ta prasme, jis didesnis nei atrodo ir nuostabus masalų sugebėjimai. Masalo. Ta prasme, ne, viskas čil, normalus sakinys. Ok, continue. Čia man užlagina, ar kas? A. Not responding. A. Hebra, negerai. Šitas sakinys pražūdė, grai. O, tęsiasi. Oh. Vanilla, žiūrėk čia. Aš kaip ar... Les, einam pažiūrėti į tą kambarį. Einam tyrinėt. Dūdžiu. Nuo čia... Aš įtariu, kad ten yra megamasis. Mhm. Basalo naujasis naujoji lova turėtų būti tenais. Vienam ją išmėginti. Ne, negalim to praleisti. Einam pasiglamžyti lovoj. Nusnagal tik. Jo, gan artimas vertimas, man atrodo. Gerai. Kaip tai čia? Glamžinamasis. Suprastas, priimtas. Suprastas. Man tinka. Jo, man tinka. Einam, aš nusprendžiau, kad einam. Tik neišeikit ten iš kontrolės. Nešėlkit ir nesusi... Neišeikit iš kontrolės, gerai. Neišeikit iš kontrolės. Ir nesusižeiskit. Svarbiausia, kad nesusižeistų. Bet svarbiausia, kad neišeit iš kontrolės. Gerai! Žinai, čia reikia padainuoti biškį, yra tai ženkliukas. Jo. Ui! Okei, čia turėtų toks būti. Ei! Jei! Yra tas, irgi ženkliukas yra tam skirtas. Nu, supratau. Be jokių blogių ketinimų dvi... Mergaitės katės nuėjo savais keliais. Na, kepiklėlė kaip tik turėjo gyvenamas patalpas antrame aukšte. Todėl aš nebijojau, kad jos man sukels jokių sunkumų. Nu, bre. Gerai, galim. Žinoma, jos nebėra jaunos mergaitės katės. Nu va, nu man, reiškia... Man jas atrodė gan jaunos. Jo, man irgi. Nu, man... Japonai visą laiką piešia tas jaunas mergaitės. Jo, aš prisimenu, buvo kažkokie liktais viena multika. Būna kartais multikai, žinai, būna 2000 metų merga, atrodo kaip 12 metų. Ai. Nu, Japonai. Nu, Japonai. Japonai. Todėl aš neturėčiau jaudintis, kad jos nesusivaldys ir ką nors sulaužys. Nu, čia jau tas taip suprastas sakinimas. Ja. Bet dar plotvistas, reiškia, mes visai ne pedofilai. Tai taip, o ką, tu laikysi apie pedofilą, ar ne tai? Nu, nežinau, nu tai ten man mergaitės ir aš pasakiau, kad aš paimčiau jas. Atsargiai.
Ta, žinai, gali čia CŽV tavęs klausytis. Krymai. Gerai, tai, na, neskaitant to. Neskaitant to. Aš pasižiūrėjau į adresų knygutę savo telefone. Minaduki rezidencija. Minaduki rezidencija, nu tai rezidencija, tai būtų rezidencija. Rezidencija. Rezidencija, yra toks žodis. Yra, yra. Na, aš jau išėjau, aš jau palikau Shiguri žinutę, tai jinai turėtų man paskambinti vėliau. Nespausdamas skambinimo mygtuką, aš padėjau savo telefoną atgal į kišenę. Įkišau į kišenę. Padėjau į kišenę. Įkišau. Skamba labai neįdomi, jeigu sakai įkišau. Įkišau į kišenę. Įkišau į kišenę. Man taip vakariausiai skamba. Aš vis dėlto išsikrausčiau nieko nepasakęs. Kontekstas, žmogau, kontekstas. Jeigu tu būtum skaitęs, tu būtum pasakęs, aš išėjau nieko nepasakęs. Ne, aš būčiau sakęs, aš judėjau nieko. Aš judėjau nieko. Dar to labiau, to labiau. Todėl, kad jį man atskambintų per vieną dieną, atrodo šiek tiek kvaila. Na, tai nebuvo didelė problema. Man reikėjo vis... Taip, ringa, praeitis, what? Man nereikėjo jos dabar, va, šį šią... Ai, taip, nereikėjo, jo, nereikėjo man šią akimirką jos būtent, taip. Vis dėlto greitai turėčiau iš jos laukti skambučio. Mes gaidžiam... Oi, su peklo koks skeras. Išsigandai? Ne, nes man lagino tai prieimais, bet jeigu būčiau ne prieimais skrydę, tai tad aš jau būčiau biš peršokęs. Nebūtum, aš neperšakau. Na, aš būčiau. Na ką, mes baigiam glamžytis pono lovoje. Ne pono. Pono. Feodalo, kaip nori, taip gali sakyti. Tavo pono gali sakyti feodalas, mano sakys ponas. Gerai. Vėl man to don't send ins. Do not send, please. Ne, viskas bus gerai. Ja, gerai. Nauja lova labai yra, bet mano tokia, kažkaip taip, tokia kaip, tokia ledi, tokia rafinuotai labai šneka, žinai, tipo tokia, nu nes matai tą ranką taip laiko ir tokia visiškai veikių reakcijų ant veido, tai aš taip ir jau. Tai čia tokia stereotipinė, na, be emocijų. Jo, tai lova yra labai minkšta. 10 iš 10. 10 out of 10 IG. Please, goti. Gerai padirbėta jūs dvi. Ką jūs ten dirbo? Nu, pati dirba gerai. Savo pedalai. Kaž. Jūs dvi. Jūs esate, jūs turite didelių lovos galvos šūdų. Šitas sakinys tiesiog nesiveršė, jokia kalba kita. You have major bad head, šis, ką? Ai, šiš, tai tipo. Nu, šiš, tai tipo, o dieve. Šiš, ne, šiš. Nu, tai yra toks, o dieve. Nu, jo. Tai va, bet lauk. Bad head, kaip išverst bad head, kas tas bad head? Head, tai lovagalvis. Jūs turite labai didelį lovagalvį. Lovagalvį. Nėra tokio žodžio. Yra. Nemanau. Vat yra. Fuva, čokolai labai patiko pono... What? Nu, kai jinai... Čokolai labai patiko, kai ponas glosto jai galvą. Labai gerai jaučias. Čia žinai, kaip per Simpsonus tas Bartas tirpsta, toks suvalgo, kad nors taps... Ir taip tirpsta. Aš neturiu jokių priekaištų tam. Daugiau, taip. Mor. O taip, duok. Dar. Jums reiktų pornuką įrašinėti. Galėtum, tavo esmės soundtracką įrašinėti. Jo, ja, žinau, kad atskirai įrašinėti tos soundtrackus ten. Ir tai? Jo. Ja. Turėjom tai? Taip. Negal. Ne, rimtai, atskirai įrašinėti pornuką soundtrackus.
Ne, taigi Maikai yra. Kur tu prikabinsi Maiką ant odos? Ne, nu, tai ta prasme, ten tie būna labai piki Maikai ir jie būna virš. Ta prasme... Ne, nu, ten galbūt tiesiog, kad orientuotis įrašo, kad nors, bet iš tikrųjų tai perrašo iš naujo. Ne, tai jau nesąmonė. Rimtoj pornukai tikrai perrašo. Tokioj amateur, tai tegu viską įrašinė. Nu, karo, čia, esam čia. Wow. Aš viską susit... surišau jo plaukus į kasą. Kombo. Jų soft, minkšti plaukai jautėsi labai gerai. Labai geras buvo jų jausmas, žinai, jiems patiko laikyti plaukus rankose. Ne tik plaukus. Ypač plaukus. Bet nepasakė, kurios plaukus. Nugi sakė, kad kasas darė, tai aišku, kurios plaukus. Nu, gal tenais irgi neblogai. Nu, dabar ūsai iš pasijonų, vis. Ne, nu tai surišo, kasas apvinioja į nelis dabar. Tai kasas gilinda, taip ar taip. Nu, gerai. Dabar ten mažas kasatis. Mažydės, daug mažyčių. Aš lengvai trenkiau jam per galvą, nu taip, žinai, taip, tak, tak. Tai, o tai čia, pats, tai čia durnau, kol jų akis buvo užmerktos. Dabar, kai... Na ką, tada? Na ką, kai dabar, kodėl jūs dvi slėpėtės dėžėse? Puikus klausimas. Čia kolas, sakėjai, kad mūsų nepasiimsi, todėl mes neturim kitam pasirinkimo. Čekola sakė, kad jinai važiuos. Eis, nu, bus, jo, ai, nu jo, kad jinai važiuos, tai aš prisijungiu prie jos. Nu, tai va. Jūs neturėt pasirinkimo? Tiesiog prisijungt jūs du... Jų dvi, oi jūs, oi dabar aš piktas. Taip, pradarėjau, aš piktas kaip mėšlas. Piktas kaip mėšlas, mėšlas tai būtų piktas. O ką tu žinai, tu klausi, bet kartą, kalbėjai su juo. Matai, aš tokią prielaidą darau, kad jis nebūtų tiktas. Dabar žiūrėk, įsivaizduok, tave tu miršti, ne, ir tave, ne. Dabar įsivaizduok, tave paima ir sudeda su kitais žmonėms, sumeta tiesiog į krūvą, ne, išvažia į kokį kaimą ir pakasą. Ta prasme, tu nebūtum pyktas, aš tai būčiau pyktas. Aš būčiau pyktas. Nu gerai, gal tu ir tiesas, bet... Ne. Tai va, mėšlas yra pyktas. Aš vis tiek kažkaip tai drįstu abejoti, bet... Ne. Tavo ne, tu ir tu, tavo argumentas gan svarus. Tai va. Na, aš nusprendžiau, kad turėjo būti panaši priežastis. Bet kuriuo atveju, aš susitvardžiau ir pasižiūrėjau į jas dvi vėl. Klausykit gerai. Dabar taip. Kiek kartų aš jum abiem sakiau. Čia yra ne atostogas ar piknikas. Aš čia atsikėliau. Aš turėjau kažkokių ketinimų negrįžt. Aš neturėjau ketinimų grįžt namo. Aš neturėjau ketinimų negrįžt namo, gerai? Va. Tobla. Jeigu jūs būtumėt namuose, aš nebūčiau turėjęs dėl ko tipo jaudintis. Šigūrė ir kitos katmergės. Mergaitės katės, kai nusprendėm, sakysim, mergaitės katės. Mertkatės. Mertkatės. Būtų geriau, jeigu jūs dvi tiesiog ir taip susijama toks, pasiruošę jau kažką išsiveršti. Ir dirbtume. O, tu pasižiūrėjau, kaip jis išraudo. P-raidė. Kas žinai, per mikrofoną girdisi, kai mano klaviatūra skamba? Girdisi. Girdisi gerai. Neblogai girdisi.
Ne, viskas, nieko panašaus. Ne, mes tiesiog, nu, nu kaip šiandien, ką, nu, čokolas skrandis buvo, čokolas skrandis priešinosi, todėl, ne, net ne visai. Vat, palai. Man patinka dar vertybės. Gal ne, ne visai. Pala, jinai pati nesupranta, ką jinai nori pasakyti. Žiūrėk, my stomach is being rebellious. No, that's not it. Ai, ne, so that's not it. Nu, na, ką aš, va. Toliau. A, žinai, kas yra. Kažkas, man atrodo, pašyko, bet kadangi be garsų, tai... Ai, jo, gali būt. Jinai turi tokia suraudus viską. Gerai. Vasalas persikėlė. Vasalas... labai anksti ryte, todėl mes neturėjome laiko pavalgyti pusryčių. Ačiū, jos pilvas sugrūs, kad taip persas, čokolos čokolos skrandžio brūzgėjimas yra mielas. O, kaip faina. Klausydamas iš šitų kvailų pasiteisinimų, aš pasižiūrėjau į laikrodį ir pamačiau, kad jau beveik pirma valanda. Nu, jau po pietų, reiktų pavalgyti. Dabar, kai pagalvojau, aš irgi nieko nevalgiau nuo pat ryto. Nu, kodėlgi mums nepasidarius ten valgyt pirmą kartą, a? Jep, nelabai manau, kad jie darytis, kur nors varys. Jei, maistas, čokolai labai patinka, ponas. Kaip tu sakai, fedalas? Pedalas, vasalas, kaip tu lordas... Milordas. Galius. Va, lordu galima vadinti. Milordu. Ne, milord, jeigu jos nekilmingas, tada milordė, jeigu jos kilmingas, tada lordė. Reikta pažiūrėti, ką Google sako, kaip master versus. Ne, aš, ai, nu, master kaip meistras, turbūt. Nu, meistras nelabai, matai, meistras kažkaip tai toks labiau... Nu, čia nepanaudosi. Nu, tėtų, tęsim toliau šią kitą, kadangi jos sustarkys kaip nors. Supratingas kaip visada, mūsų vasalas, mes tau skoloj. Jos dvi labai tokios nuotaikingos kaip visada. Ne, jos tokios lengvai prieimus kaip visada. Tuo labiau. Žinai, nuotaikinga irgi gali reikšti, kad visada tokioj nuotaikoj. Toj nuotaikai. Toj nuotaikai. Gerai. Na ir dabar, ar stalas bus ar lova? Klausimas. O dabar bus... Čia dabar čiu intratas bus daiktas. Lemba garsas išjungtas. Ne faina. Ai, ne, gerai. Gerai. Pala, gal galima kokią muziką biškį jungti, kad biškį garsų būtų? Background music. Tai įsijung biški voice'ą. Background music įjungsiu. Voice'ą nereikia, tada sunku man kalbėti prieš per čokolą. Tokį įjungsiu background'ą, kad biški tiesiog būtų. Ir sound effects'us. Žinai, ką reiškia H? Ne. Hentai. Rimtai. Taip. Nu, čia tau šitas vien tik dalykas tau tokių dalykų nesukelia, ne? apsipirkinėjimas, kaip smagu. Liam, čia vienam iš to mano tabų, dabar atsidariu Firefox'ą, nebus vienam iš to mano tabų, daina kokia įjungta. Apsipirkinėjimas su ponu, miau, kaip faina. Vėliau vasalas... Lately, pastaruoju metu. Pastaruoju metu vasalas mūsų nesivedė apsipirkinėti su juo visiškai. Visiškai, o tas svoločius. Svoločius. Negalima taip sakyti apie lordą. tai... Aš esu lordas, todėl, ką lordą sakau? Todėl, kodėl čokola yra tokioj geroj nuotaikai dabar. Miau. Miau. Tas tavo miau toks kažkoks labai nenuoširdus. Miau. Miau. Tu reikia labai linksma, ar ne, Vanilla? Nagi, čokolą nori tau sutrinti
Suspausiu tavo... Žandus. Žandus, tos didžiuosius žandus. Jo. Čokolad... Šitie kutenimai. Kutena. Ai, iš jo, tai kutena. Tai kutena. Kutena. Mia. Ne. Jamite. O, galima galbūt įjungti tą japoniškus tekstus. Ai, palakam. Jūs... Pala. Jūs trukdysit tiem aplinkiniam. Jo, jūs trukdysit tiem aplinkiniam, todėl... pasistengit... būti šalį, jūs dvi. Nesmaišyt po kojom. Va taip, man, nesmaišykit po kojom. Normaliem žmonėm. Kojom vis kiekšis. Žinai, čia stumė humanoidui, ne? Jo. Diskriminuoja. Kadangi šaldytuvas buvo tušęs, mes ėjome į artimiausią parduotuvę distrikte tam, kad nusipirktume įvairių maisto prekių. Shopping district, tai čia koks įpratųjų rajonas. Nu, kaip Vytauto tas... Tai... Nežinau, aš Vytauto to. Nu, karo, čia žinai, būna tas, kaip ir Palangoje yra tas... kaip ten vadinasi? Tas, prie tilto ta gatvė. Baranausko plentas lietu ar kažkaip ten? Ne, tas, kur prie tilto ta gatvė. Jo, į tiltą taip eina. Ten ir viskas. Jo, tai va, ten shopping district toks dalykas yra. Arba Vilniuje yra tokių irgi visokių gatvių su parduotų Vilniuje pilna. Turgus nesiskaito kaip shopping districtas. Galbūt, bet ten labiau gatvė tokia. Čia matai, irgi viskas atvira. Ai, maždaug suprantu. O pasi, bet Akropolis skaitytųsi kaip shopping districtas panašiai. More or less, taip. Nes, jeigu būtų po dangom atviru, tai tada būtų. Iš prekinio ženklo parduotuvių iki supermarketo buvo didelis pasirinkimas parduotuvių. Buvo vaistų parduotuvės su... Pala. Apie kuriuos mes vaistus kalbam? Apie vaistus, žinai, tas būna tas daiktas, kaip ten katėms. Fucking hell, pamiršau, kaip jis vadinasi. Ar... Tas šaknis kažkokia. Žinai, ką turiu minėjo? Šaknis. Catnip. Ir visokiai kitiem kasdieniniam poreikiam. Nežinau. Jeigu čia ateisite, rasite beveik viską. Taip... Real estate. Nekilnojamo turto agentai rekomenduoja šią vietą. Jo, prisimenu. Rekomendavo šią vietą man. Jo, šitą žinom žodį dėl to, kad biškai dirbau su skelbiu LT, reikėjo man daryti šitą. Tai real estate buvo vienas iš jų, ten vadina nekilnojamo turto taip. Na, bet nežinojai kaip. Aš neatsiminiau. Gerai, palaukit, jūs dvi. Eidavot pardavinėtis su šigūrė. Parsidavinėtis. Dar geriau. Apsipirkti, žmogai. Apsipirkinėjimas su šigūrė čia ir apsipirkinėjimas su ponu yra visiškai skirtingi dalykai. Su vasalo yra labai sunkiau. Mes neturime popierių, tinkamo minčių užkalbėtojo. Čokola nori tau pačiu... Nežinau, pytis, ką reiškia. Pytis, tai tipo tave... Ar tytis? Pytis. Man atrodo, vėl misklykina, žinau. Nes pairtai, yra šūkas, bet ta prasme, galima misklykinti, galima. Misklykinti, kiek šia 5 cm tarp tų raidžių? Vis tiek. 8, 10, nežinau. Gal ten klaviatūra buvo mažytė. Žinai, kaip būna tos mažytės klaviatūra. Gal čia ant... Su telefonu rašė. Su tabletu rašė. Hei, pirma, šigūrė yra jūsų vasalas. Va, žiūriu, Google neturi jokio normalų. Va, šeimininkas.
Šeimininkas. Šeimininkas, va, so, pasikeis, dabar bus šeimininkas, nebe vasalas, nebe ponas. Man nelimpa, man nelimpa. Man limpa, šeimininkas tinka. Man netinka. Man tinka. Man vis tiek bus vasalas, lordas, ponas, karalis. Šigūrė čian yra mūsų, irgi mūsų šeimininkas, bet šigūrė čian yra šigūrė čian. Todėl šeimininkas yra šeimininkas. O, oh, jo, jo. Koks, kažkoks, kažkokia logika jos netokia. Aha. A lygu A. Ar tikrai A lygu A? That's the question. Čia viskas kitaip, ar ne? Ar ne? Ar ne? Ar ne? Ar ne? Ar ne? Aš nesuprantu jūsų supratimo. Supratimo, bet aš galiu pasakyti, tu esi labai entuziastingas. Kokie žodžiai iš tavo ir burnų. Taip, kaip aš tikėjausi iš čokolos. Bravo. Bravo. Nesvarbu, karočia. Kaip ten bebūtų? Karočia, keep it down, you know. Čia kaip reperis jau beveik toks, lemą, nežinau lietuviško reperį, bet vienas šių wannabe. Lemą, aš nežinau kaip keep it down, you know, tipo... Nusiramink. Arba čia kaip būtų... Ne, keep it down, tipo, low profilio laikyt. Nu... Tipo... Aš su jomis išsiskyriau. Nusprendžiau paskubėti ir eiti į priekį. Dabar sudės kažkokį čia. Žiūrėk, matai, kas paprašyta? Coca-Cola. Šeimininkė, šigūrė čia sakė, kad ši čia yra geras šampūnas. Jis padaro tavo plaukus labai... Švelnius. Smooth. Švelni, galim sakyti švelnus. Nu, galim sakyti švelnus, bet šigūrė tai ne. Nes, pavyzdžiui, sistėpiesis vyri smooth. Tai kaip... Tai švelnu, šiam FPS yra švelnu. Švelnu, nežinau, šiam FPS nėra švelnu. Jie greičiau yra taip... Smooth. Nu tai jie švelnų vaizdą padaro. Nu tokį... Tokį, kurio mes šio video nebus. Nu jo, švelnus, nes tipo... Nu šitą... Gerai, tas. Ir smirda labai... Dar turim pustrečios minutės iki pusvalandžio, tai paskubėkim gal. O, oh, nu gerai. Tai va. Nupirkim jam tam šapūną. Jo. Bet... tas daiktas yra... Jum dviem naudoti. Man jo nereikia. Man jo nereikia. Tai padėkit ir einam toliau. Ateikit čia tais. Koks piktas. Oha, šeimininkė, koks žiaurus. Koks tu žiaurus. Man, aš jaučiuosi, kaip kad man būtum trenkęs. Toks garsas. Kaip, jo, kaip katė tokia. Dabar, neverk čiukuola. Šeimininkas. Yra labai blogas žmogus. Ar ne? Ar ne? Nesakykit, kad aš įmėsiu jūs į basket. Ne, tipo, nešnekiek taip ir dėdama tą šampūną į krepšelį, taip melo, ne, non-calently, kas tas non-calently, nežinau. Nu, žodžiu, ne, besakyk taip ir mesk tą šūdą į krepšelį. Nemesk. And then, ne, ir tada to. Cistrum. Jo gynyba yra stipri, mums reikės katapultų, tribuštėtų. Ruoškite, kaip tas dalykas vadinas, kurį išmuša vartus, nežinau. Karočia, unitus statom čia. Jo, statom unitus. Flankinam iš kairės. Flankinkit iš kairės, mes iš tiesnės eisim, turim šitą laivą. Man reikėjo saugotis, kad jos nieko paslapčiom neįdėtų į krepšį, kol nekreipiau dėmesio. Jas netgi bandė pasimti antrą krepšį sau ir praeitoj parduotuvėj, supermarket. Ne, na gerai tas. Ne. Jau buvo aišku, kai kokia baisita tai buvo mintis, kad jas pasiėmiau kartu su savimi.
Atsileidžiu šeimininkę. Jau ilgą laiką Čokola nėjo apsipirkinėti su šeimininku, todėl Čokola labai... Excited! Tokia... Nori! Tavai, eidam apsipirkinėti! Yes! Katmergis yra... Sakė merginas katės. Ai, merkatės. Yra labai... Nu, honest. Nu, kaip išverst honest? Labai sąžiningos. Jo, sąžiningos. Todėl negalima. Todėl negalim padėti. Mhm. Būtų į nuostabu, jeigu mūsų lordas būtų taip pat sąžiningas. Sakai, lordas netinka. Depends, really. Nu, kai 30 minučių ir praėjo, tai reiktų išsisaugo šitą daiktą ir tęsim kitą kartą. Jo, aš tęsim kitą kartą, taigi su jumis buvo aš Elkomas ir iki gyvenimo. Nu, jau ne. Kokie čia atsisveikinimai, mes tokių čia neturim, mes čia labai viską švelniai praeinam. Ja. Tai dar paraidę, paspaudinėjai kad gal. Paraidę. Čia kaip peros. Gerai, man atrodo buvo geras. Labai geras.